Sveiki, TV3 LT žiūrovai. Putinas Ukrainą užpuolė savo tautai paskelbęs apie nuolat kartojamą melą. Esą Kijevas atakavo ir žudė Donbaso ir Luhansko sričių gyventojus. Neka mažesnė priežastis pulti Ukrainą pakeisti Kijevo režimą pilną nacijų. Putinas žinoma pridėjo, kad tokios valstybės kaip Ukraina anksčiau nebuvo, tad ukrainiečiai privalo grįžti į didžiosios Rusijos glėbį. Falsifikuodamas istoriją, Putinas parodė, kad ją išmanyti būtina. Tad kokią istoriją svarbu žinoti ir kaip ją yra manipuliuojama, šiandien kalbame su komunikacijos specialistu Linu Kontrimu ir istorijos instituto istoriku Algimantu Kasparavičiumi. Sveiki. Labą dieną. Sakykite, ponas Algimantu, kaip vertinat Putino kalbą tik prasidėjus karui? Beveik valandą berods ten šnekėjo, ar gal net ilgiau, ir dėstė tos istorinius įvairius momentus, kad ukrainiečių nėra, jų tokios kaip tautos, kaip valstybės, ir bandė žeminti ir sakyti, kad čia yra tie patys rusai, mes esam viena tauta. Nu, čia viskas priklauso nuo tam tikros turbūt pažiūros, nuo požiūrio, nes aš dar pamenu, vat, žodžiu, nu, aš tos Putino kalbos, čia sakė, nelabai klausiau, bet... Žiūrėk, jeigu neklausėt, gabaliuką paklausykim tos kalbos. Современная Украина целиком и полностью была создана Россией. Точнее, большевистской, коммунистической Россией. Этот процесс начался практически сразу после революции 1917 года. А сейчас благодарные потомки посносили на Украине памятники Ленину. Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация. Vienas iš naratyvų jo, kad Ukrainos tokios čia Leninas sukūrė tokią valstybę, jos nebuvo, ir po to ten peikė Chruščiovą, aišku, kuris atidavė Krymą Ukrainą ir taip toliau. Tai Ukrainos valstybės nebuvo, pane Algimantai? Ne, nebuvo. Dėja, bet taip yra. Jeigu mes pažiūrėsime, sakysime, Žečpospolitą, Lenkijos, Lietuvos, abiejų tautų respubliką. Mes ten ką matom žemėlapį? Kas yra? Yra Volynės vaivadija, yra Podolės vaivadija, yra Kijevo vaivadija. Gerai, žiūrime į titulatūrą Žečpospolitos. Ten irgi nerasite Ukrainos valstybės. Carinės imperijos titulatūrą irgi galima žiūrėti. O pagal ką nustatomas šitas? Bet aš bet suprantu, mes galim šilgai kalbėti. Vienu žodžiu, reikia skirti skirtingus dalykus. Tie tautiniai pakilimai, susipratimai taip vadinami. Tautų pavasaris yra 19 amžiaus vidurys. 19 amžiaus vidurys, kada iš viso Europos žemėlapiuose, pirmiausia, Austro-Vengrijos imperijoje ir truputį vėliau arba praktiškai tuo pačiu laiku Rusijos imperijoje, atsiranda visa eilė užsakomųjų tyrimų mokslininkams, kur gyvena kokios tautybės. Tai tie tyrimai nėra užsakomi Vienoje arba Sankt Peterburge, kad pakelti tų ten gyvenančių tautų politinį sąmoningumą. Ne, ten imperijos dalyjas į savo teritorijas, įtakas, galvoja, kadangi imperijos turi tam tikras pasienio teritorijas. Nu, ta prasme. Vat kur gyvena slavai vienoje pusėje ir kitoje pusėje. Ir nori išsiaiškinti, kas kam priklauso ir kokį daryti poveikį. Bet tuo pačiu metu tie kartografai, sakysime, kuriuos samdo carinė imperija, ar kuriuos samdo Austro-Vengrija, toks buvo Eugenijus Riomeris, paskui buvo, žodžiu, ukrainietis, dabar vat, pabėgo mintis, jeigu prisiminsiu, pasakysiu pavardį, kurie sudarinėja tuos žemėlapius. Jie vienu metu sudarinėja atlieka, žodžiu, už tam tikrą algą, atlieka cariniai valdžiai tam tikrus, sudaro kartografinį žemėlapį. Tai ukrainiečiai buvo ten ar ne? Tai jie ieško tų ukrainiečių, kur gyvena, ta prasme. Ir vat tokiu būdu formuojasi tautinės valstybės. Beje, Basanavičius tą patį labai panašiai daro, nes LDK teritorijoje reikia surasti, kur gyvena lietuviai. Nu, sunku rasti, lietuviai buvo prie, sakykime, 19 amžiui prie Vitebsko. O tai kaip, kai buvo LDK valstybė, kai, na, buvo Zaporižės ar net tie kazokai, buvo šiaip ukrainiečiai, kaip bent jau teko skaityti porą knygų, kurie bandė padaryti iš dviejų respublikų, tris respublikas. Tai matote, tas dalykas, ukrainiečiai, tai terminas vėlyvas, jis vėliau atsiranda. Ukraina atsiranda ir be to, kokia prasme. Kas tai buvo? Kazokai tai buvo? Tada nebuvo ukrainiečių? Kazokų valstybė, taip, kazokų valstybė. Tai buvo toj teritorijoje, kur dabar yra Ukraina, ar ne? Kazokų valstybė, tam tikra kazokų autonomija, kuri, nu, žinote, jinai turi... Viskas priklauso nuo galios. Bet jį turėjo apsispręsti, ar būt su Lenkais lietuviais, ar eit pas Rusijos carą? Kada mes kalbam apie 17 amžių, tai buvo pinigų reikalas. Ta visi puikiai supranta ir jėgos reikalas. Kas yra stipresnis, pas tai reina.
Ar ne taip yra? Taip tuo metu buvo ir tiesą sakant, ir tai buvo su mūsų kunigaikščiais. Nu, paskaitykite mokslinius darbus, žodžiu. Kokios pinigų sumos vaikšto, kad papirkti tas silpnesnės galias. Ir jos jungiasi ar vieną koaliciją, ar kitą koaliciją. Čia nėra nieko, žodžiu, stebuklingo. Ir tiesą sakant, kada mes kalbame, mes grįžkime prie prezidento Putino, tos jo imperinės kalbos, kada jisai kalba apie Ukrainos valstybės sukūrimą, iš esmės de facto Ukrainos valstybė paskelbė savo ukrainiečių nacionalistai. Kartu su lietuviais, su baltarusiais, jie tą paskelbė 18 metais. Bet realizuoti nepavyksta. Nepavyksta realizuoti. Skirtingai negu mums. Skirtingai negu mums, nes čia yra arčiau Vokietija, čia yra arčiau vokiečių saksų savanoriai, kurie padeda mums apsiginti nuo bolševikų. Nuo 18 metų gruodžio pabaigos iki 19 metų birželio fronto nuo bolševikų kas laiko Lietuvoje pagrindinį? Saksų savanoriai laiko. 4-6 tūkstančiai saksų savanorių. Kartu su lietuviais. Atimkim saksų savanorius ir klausimas, atsidūrisime mes praktiškai ukrainiečių, vos ne ukrainiečių padėti. Gerai, dar šnekėsim apie Putino kalbą, bet sakykit, gerbiamas Linai, kam Putinui reikėjo tokios kalbos? Įtikinti Rusijos paprastus žmonės, kad mes esame viena tauta ir dėl to mums reikia atsiimti ukrainiečius, taip paprastai liaudiškai kalbant. Rusijos būdas kalbėti su savo vidinė auditorija konstravosi daug dešimtmečių. Praktiškai vat, Putinas paminėjo Leniną. Jie labai yra įvaldę štai šitą vidinės auditorijos smegenų plovimo būdą. Sukurti istoriją, sukurti pasakojimą, įterpianti juos visiškai tikslius ir teisingus faktus, bet kepurę ir viso pasakojimo leitmotyvo pasukti taip, kad nieko bendro neturėtų su realiu, taip sakykime, enciklopediniu vadovėliu. Ir kai tokį pasakojimą sukonstruoja, jie daro antrą žingsnį. Ir čia yra jau ir pirmas žingsnis yra propaganda, ir antras yra dar didesnis propagandinis veikimas. Labai subtilus ir galingas. Jie įtiki šitą istoriją. Praktiškai diduma Putino aplinkos, o jau nekalbu dabar ir tos plačiosios Rusijos, kuri yra per televiziją, daugiausiai per televiziją išgirdusi šį istoriją, ji tiki šitą istoriją. Ir tada kalba, kurią jis papasakoja, nenuskamba kaip žirniai į tuščią bliūdą, ar ne? Auditorija išgirsta teisingų faktų, kažkaip tai tiksliai, įdomiai ir jų vado pasakyta, ir štai įvyksta trečias dalykas propagandoje svarbus. Jausminis tiltas tarp pseudo istorijos ir auditorijos jausenos, širdies. Vat kam jam reikėjo vat štai šitų istorinių faktų ir tokios kalbos. Grįžkime prie to, ką ir kolega dabar ką tik paminėjo. Faktai, kuriais jie rėmėsi, Putinas rėmėsi, yra tokie. Latvijai taip pat, ir Estai taip pat. Jie taip pat, kaip Ukraina keliavo tuo metu. Ir Baltarusija, prisiminkite, irgi turėjo šansą išslysti, bet atsitiko taip, kaip atsitiko. Tai dar vienas yra niuansas, dėl ko istorijos faktai kartais yra ir gėris, ir blogis. Dėl to, kad jų tikrumo paneigti negali, bet jų interpretaciją gali valdyti ir manipuliuoti. Vat štai tą ir pamatėme. Gerai, bet Lenino, imkim, ta sukurta nevato Ukrainos valstybė, čia Putinas melavo ar ne? Jisai, kai čia priklauso nuo pažiūro kampo, aš jau minėjau, kad buvo ukrainiečių paskelbta nepriklausoma valstybė, jinai neišgyveno. Ir ukrainiečių sukurtos valstybės likimas yra koks? 1921 metų kovo 18 diena. Rygos taikos sutartis tarp iš vienos pusės bolševikinės Rusijos ir bolševikinės Ukrainos ir iš kitos pusės Lenkijos Respublikos. Pasižiūrėkite, kaip reagavo tuometiniai ukrainiečių nacionalistai, patriotai į šitą sutartį. Traktavo, kaip, kad Rusija ir Lenkija pasidalijo Ukrainą. Ir de facto tai ir įvyksta. Trečdalis Ukrainos praktiškai lieka Lenkijos sudėtyje, du trečdaliai yra paliekama, žodžiu, Rusijos arba sovietinės Ukrainos. Vat tokiu būdu. Ir čia tiesą sakant, istoriografija, jeigu pavartysite akademinius leidinius, visai eilė istorikų, ir Lenkų istorikų, ir Lietuvių istorikų, ir Vakarų istorikų pripažįsta, kad greičiausiai Leninas čia išlošė šitaip sudarydamas Rusijos pusėje, sukurdamas tokią
vadinama britiškai pupet, kaip liliputinė kokia priklausoma valstybėlė, nu, tariama valstybė, Ukrainos socialistinė respublika, tokiu būdu patraukdamas, kad va, Rusai kūrė ukrainiečių valstybę, o Valenkai, kur atiteko tos teritorijos, ten nebuvo jokios, ten prasidėjo praktiškai polonizacija ir dėl to, kada mes kalbam apie tarpukario, sakysim, epochą, ką mes turime, ukrainiečių, nacionalistų kovą prieš Lenkų valdžią tose teritorijose, kuriuose atiteko Lenkijai, netgi teroristinius aktus, kuriuose buvo nužudytas Lenkijos vidaus reikalų ministras. Čia beje ir Lietuvos žvalgyba buvo prisidėjusi 34-35 metais. Mes turime gana sudėtingą politinį žaidimą. Aš va, tik atsidėjau archyvą praeitą savaitę. Yra visa eilė dokumentų tarpukario Lietuvos užsienio reikalų ministerijos, vidaus reikalų ministerijos, žvalgybos ir ukrainiečių nacionalistų veikiančių Lenkijoje, kurie visi alei vieno yra ne antirusiško, bet anti-lenkiško turinio. Taip, kad kada mes kalbam apie istorinius faktus, jie ne visada bus mums palankus, tiesą sakant, bet po antrojo pasaulinio karo situacija radikaliai pasikeitė, mes puikiai suprantam, ypatingai po šaltojo karo pabaigos, kad atsirado proga ukrainiečiams iš tikrųjų sukurti realų, netariamą valstybingumą, jie to pasinaudojo, bet problema turbūt yra ta, vat ką sakė Linas, kad Rusijos imperinis mąstymas ir prezidento Putino iš esmės imperinis mąstymas, mes turime... Faktą susidurime su postimperinėmis traumomis, kurios kamuoja šio laikinį Rusijos elitą. Jisai negali susitaikyti, todėl, kaip minėjo, vėlgi tai ima faktus istorinius ir jiems suteikia atitinkamą prorusišką interpretaciją. Tai nėra nieko naujo, tai nėra būdinga vien tik Rusijai. Praktiškai visos imperijos, Britų imperija, kitos imperijos, kurios tik egzistavo, jos elgėsi lygiai taip pat. Rusai ir Putinas čia nėra išradėjęs, absoliučiai. Pakanka paskaityti 19 amžiaus vadovėlius, 20 amžiaus pradžios, kaip Britai kovoja prieš, sakysime, šitą kokių nors airių nepriklausomybę. Kaip Irgi jie kūrė į tam tikrą istoriją, rėmėsi istoriniais faktais, iš esmės teisingais, bet kad kada airiai nugalėjo, nu viskas baigėsi taip. Ir aš manau, kad ir dabar čia baigsis. Aišku, tokios politinės batalijos, jos pareikalauja aukų, pareikalauja kraujo, bet istorija progresuoja. Ir aš manau, kad šiuo atveju per kraują gims nauja moderni ukrainiečių tauta. Bet aš kaip suprantu, tokias pasakas, na, pavyzdžiui, Putinas gali sekti ir apie Baltijos valstybės, ne, čia ilgus metus joms priklausė, čia mes, mūsų šalis, čia iš esmės dažnai bandoma patesti, kur jau Rusijos kareivio buvo koja įžengta, ten jau yra Rusijos teritorija, ne? Mesgi tą ir girdime, ką dabar jų propagandistai daro. Mes savo valstybės, tautos istoriją dėliojame tuos pačius faktus turėdami, tik tai vienus galbūt išryškindami, arba dėl kurių mes esame praradę daug gyvybių. Na, pavyzdžiui, žiūrėkite, mes turime valstybės vasario 16-osios deklaraciją ir daug kas dar nevartoja kito žingsnio. Tai yra pokario jau partizanų kovose priimta irgi vasario 16-osios deklaracija, kuri patvirtina, kad ta, kuri ten su Saule iš Rusijos atvežta sovietinė Lietuva nieko bendro neturi su valstybės testinumu. Ir turime dar vieną žingsnį, tai yra kovo 11-osios Lietuva. Ką dar daro Putino propagandistai? Jie išima karą pokarį ir pasako, kad žiūrėkite, faktas yra toks, kad buvo juk referendumas. Ir 90 su viršum procentų prabalsavo. Partizanai tai yra banditai. Banditai. Nes neužmirškime dar, pavyzdžiui, aš mokiausi mokyklai, kur partizanais buvo vadinami kiti partizanai. Ir pasižiūrėkite, kaip jie ten nesusi... Nu, žodžiu, ne į tai. Bet grįžtu prie jūsų klausimo. Tame ir yra esmė. Ir istorijos mokslo laimė ir prapultis, taip sakant, kad... Visada privalai kalbėti apie faktus sąžiningai ir teisingai. Ir jeigu tu apie juos sąžiningai ir teisingai kalbi, kartais gali atrodyti kaip priešas savo pačių, pavyzdžiui, auditorijai. Nors realiai neįjungiamas antras dalykas. O to antro dalyko bijo patys istorikai kartais įjungti. Nebedraudžiama istorikams yra interpretuoti ir aiškinti faktus, remiantis kitais iš istorijos išsilukštenusiais dalykais, kaip, pavyzdžiui, politologija, ar ne? Tai yra pakankamai, arba politikos disciplinos. Tik tai reikia susieti ir pradėti kontekstus įjungti. Mes kodėl esame laisvi? Todėl, kad kol kas mums leidžia istorinį faktą žiūrėti iš 360 laipsnių pusių.
visos suvaržytos valstybės nebeturi 360, net 180 nebeturi, turi 5% kampą žiūrėti į faktą. Vat štai kur yra dalykas. Ir tada istoriniai faktai nebetampa priešais, arba tu jais nebegali manipuliuoti. Kad čia pat tau prieis koks nors besigilinantis žmogus, o gal moksleivis, ir sakys, kad ne, vyruti, tu kalbi neteisingai. Yra ir kitokios, vat pavyzdžiui, ką dabar Algis paminėjo apie pirmąją tą ukrainiečių vis dėlto plytą į nepriklausomą savo valstybę. Ar ne? Putinas apie tai niekad nepasakys. Lygiai taip pat pasižiūrėkite, kaip jie traktuoja. Buvo referendumas, kuriame, nors kad ir kiek kas abejojo, ukrainiečių buvo 80-90%, kurie sakė taip, reikia mums atskiros valstybės. Dabar pasižiūrėkite, jų naratyvas kuriamas yra apie tuos referendumus, kurie įvyko ir Kryme, ir kitose Ukrainos dalyse. Tai vat štai jų pasakojimas yra. Mes propagandai, kadangi aš ilgą laiką dirbau propagandinėme flange, bet tai yra normalu. Visi veiksmai yra ok. Bet mes turime tą tokį pseudo įvykio savoką. Vat istorikai kalba apie įvykius, kurie yra natūraliai atsirandantis, kur, pavyzdžiui, natūralus yra dalykas, kad ukrainiečiai save supranta kaip atskira nacija. Tai yra tas kontekstas, kuriame gali visus faktus vertinti. Ne išimęs kaip Putinas, o vat šitame. Tada visai kitaip suskamba visi kiti dalykai. Pseudo įvykis yra, kada natūralioje eigoje jo neatsirastų. O jis yra labai akivaizdžiai pritemtai sukurtas. Vat, pavyzdžiui, kaip referendumai dabar tose Luhansko ir kitose tose miestuose. Tai yra pseudo įvykiai. Tai Rusijagi yra ir Putinas pats labai daug vidinės informacijos ir vidinių pasakojimų yra sukūręs ant pseudo įvykių. Tačiau juose yra ir teisingų faktų. Vat štai... Na gerai, ar ne vienas iš tokių, kad Krymas visą laiką buvo Rusijos? Čia tik Chruščiovas atidavė va, tą Krymą ukrainiečiams. Pone Algimantai, tiesa ar ne iš tiesų? Na, ir kaip su to Krymu buvo? Jis šiaip buvo Rusų, ar ne, caro imperijoje? Ir buvo kovojama su turkais ilgai dėl šito. Ir ten buvo daug Krymo totorių, ar ne, kurios buvo jie deportuojami. Jo, visą tai yra faktai. Nu, tai jau čia, bet šiaip, jeigu žiūrėsi Krymas, nu tai, ta prasė, čia ką sakė, bet gerai, pradėjo 200 metų, jeigu priklausė Rusijai, tai reiškia, jis visą laiką buvo, imkim, Rusų, tai prieš tai gal milijoną metų buvo ne Rusų. Ne milijoną metų, pirmiausia, Krymo turbūt nebuvo, ne, mes žodžiu, kalbėkime apie faktus. Mes žinome, jog kunigaikštis Vladimiras, iš kur pakrikštijo Rusią. Rusią, kur krikštijo? Kryme. Kunigaikščio Vladimiro laikais, 9-10 amžius, ten gyvena slavai. Vėliau su musulmonų invazija į pietų Europą, į tas buvusias, žodžiu, Romos imperijos dalis, ateina musulmonai. Atsikrausto Krymo, žodžiu, tame tarpe ir Krymo totoriai, ir jie ten gyvena jau ilgai. Vytautas iš ten juos atsiveža čia į Lietuvą, jie apsigyveno Ukrainoje ir taip. Nu, dabartinė Ukraina, tuo metu tokio žodžio net nėra, nes ta žodis atsiranda vėliau, ta savoka atsiranda 17-18 amžiai. Atsiranda kaip Žečpospolitos abiejų tautų respublikos pakraščio teritorija, Ukraina. Ukraina. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas apie tautiškumą nori. Truputį arčiau, mes labai toli kabinam. Mes žodžiu, grimstam gilin. 20-o amžiaus, ant 20-21 amžiaus sandūros, britų amerikiečių istorikai atlikinėjo tyrimus, kas tokia yra Ukraina. Dabar nepasakysiu pavardės, bet aš tai prisimdėjau pirmą pavardę, to ukrainiečių, žodžiu, kartu priminsiu, tai buvo Grigorij Veličko, galit pasitikrinti, ukrainiečių kilmės kartografas, kuris sudarė pirmus tautinius ukrainiečių žemėlapis 19 amžiaus vidury. Kito, iš viso, imperijos niekada tautomis nesidalijo, jos dalijosi teritorijomis. Tautiškumas yra palyginti labai nesenas dalykas, 100-150 metų, bet, žodžiu, grįžtam prie amerikiečių tyrimų, amerikiečių britų tyrimas. 1990-2001 atliktas rezultatai, tik tai rezume. Pusė tuometinės Ukrainos gyventojų laiko save rusų 51% rusų pasaulio dalimi. Tai ką Putinas pasako 2022 metų vasario 24 dieną, amerikiečių tyrinėtojai tą atrado 1999, bet ką noriu pasakyti, tauta yra sukuriama.
moksliniais argumentais negalima nustatyti, ar Kontrimas yra lietuvis, ar žemaitis, ar rusas, ar arabas. Tai yra jo apsisprendimo nuostatos reikalas. Ir ką galima reiktų pažymėti po šito didesnio ar ne platesnio karo pradėjimo, gi Ukrainoje tiek Zelenskis, prezidentas Ukrainos, tiek kiti paprasti žmonės ir valdžios atstovai dėkojo Putinui, kad Ukraina sukūrė Ukrainos tautą. Mhm. Padėjo jai konsoliduotis. Jo, taip. Matėt šito žingsnius? Tai ką reiškia, kad iš esmės pas ukrainiečius atsirado tas tautinis jausmas, kad jis priklauso Ukrainai, ne Rusijai? Iš viso, jeigu mes žiūrėtumėme, dabar aš girdžiu irgi, tautos, tautiškumo, patriotizmo savokai yra 100-150. Dabar atrodo neįmanoma, kaip ten jie taip nekalbėjo. Žvelkime į tokius dalykus. Mūrinė architektūra ne tiek jau yra sena, jeigu žvelgtumėme į žmonijos visą istoriją. Tas, kas vyksta dabar, nacijų formavimasis, jis irgi dar yra nepasibaigęs. Dar kunkuliuoja ir pačioje Europoje. Europoje, aišku, jau mažėja, bet yra Azija dar, kur yra visokie pokyčiai. Tai Ukraina yra pats ryškiausias pavyzdys, kaip gali, aišku, gaila, kad taip atsitiko, bet kaip gali fundamentaliai ir taip tvirtai atsirasti didžiulę naciją, ne 100 000, o milijonų. Pačioj Rusijoje dabar dar yra pilna tautų, kurios, nu, aš labai linkiu, kad jos irgi kuo greičiau išlaisvėtų, tik tai joms bus sunku. Nes, pavyzdžiui, daugelis tų autonominių respublikų, kaip, pavyzdžiui, Kazanė ar ne, turi, ten yra, ką rusai padarė, daugiau nei pusė praktiškai gyventojų yra rusai. Tai yra tautinių tų elementų nebeliko. Tai štai, tai, kad Zelenskis sureagavo į tai ir daugumą žmonių pasakė, kad vat, Rusija po 14 metų, ką jį padarė, tai jinai paspartino labai stipriai nacijos formavimasi, tai yra faktas. Lygiai tai pats kaip yra su mumis. Pasižiūrėkite, 7-8 dešimtmečiai prieš pertvarką. Aš 86-8 metais buvau išvežtas į sovietinę kariuomenę. Siūsdavau čia į Lietuvą ogoniok tokį arba krasnąją zvizdą, kurie buvo oficiozai kariuomenės laikraščiai. Man mama sakydavo, nesiūsk mane suims, nes ten buvo antistalininė visa lektūra, kai kurie užsienio autoriai. Tai Lietuvoje dar tokio nebuvo ryškaus pokyčio, laisvėjimo, koks jau buvo prasidėjęs procese. Tačiau kas atsitiko? Mes pagavę šitą gūsį, jį išnaudojame iki galo. Pačioje Rusijoje, deja, bet po Jelcino galime sakyti, kaip ir laužas užgesintas. Gerai, bet tas laužas irgi buvo gesinamas ir naudojantis istoriją. Ir rusai turbūt labai dažnai pradėjo falsifikuoti istoriją. Pastebėjot savo kolegų iš Rusijos tokius dalykus? Ne, žinote, aš dirbu su tais kolegomis, žodžiu, stengiasi. Ne, to prasme, iš tiesų, yra tam tikras prestižo reikalas, su kuo bendradarbiauja kitoj pusėje. Gerai, naimkim, jūsų tokias nebendradarbiauja, bet yra Rusijoje tas, ta tendencija, kaip perrašomi vadovėliai. Be jokios abejonės, nu tiesą sakant, su vadovėliais ir pas mus daug problemų. Ne, bet Rusija tikslas koks perrašymas yra ir bandymas tą istoriją falsifikuoti. Tam, kad žmonėms įteikti tam tikrus propagandinius teiginius, nežinau, istorijas ir kad būtų visai kitoks suvokimas. Matote, įvykai. Visi vadovėliai, kurie be būtų rašomi Rusijoje, Lietuvoje, Ukrainoje ar Londone, jie bus skirti sukurti taip vadinamą didįjį pasakojimą, didįjį naratyvą, tam tikrą logišką, nuoseklų, su apgalvotai parinktais faktais pasakojimą, kaip to valstybė vystėsi. Kiek teisingas pasakymas, kad istorija rašo laimėtojai karų? Kitaip ir nebūna. Ar jūs matėt vadovėlį, kad ar jūs turite nacijų vadovėlį apie nacistinę Vokietiją? Pabandykite surasti. Nu, neteko man. Tai va. Bet aš, žodžiu, kada mes kalbam šiandien apie Rusiją ir apie Rusijos ukrainiečių santykius, mes matome tik tai, sakykime, dalį proceso, va to istorinio proceso, nes ukrainiečiai visiškai nesenai, žodžiu, nugriovė paminklą Užkarpatėje, kuris buvo skirtas, kuris yra simbolis vengrų nacionalinio judėjimo, vengrų nacionalinės
tapatybės. Nes Užkarpatė praktiškai niekada nepriklausė jokiai Ukrainai, nei sovietiniai, nei, nei išskyrus tik tai nuo 39 metų, nuo Ribbentropo-Molotovo pakto, ta, tas gabaliukas Austro-Vengrijos imperijos, kuris priklausė kažkada Lenkijai, Austro-Vengrijai dar anksčiau priklausė, bet niekada nepriklausė nei Rusijos imperijai, nei Ukrainai. Dabar jis yra, žodžiu, sovietinės, žodžiu, šiuolaikinės Ukrainos dalis kaip sovietinės Ukrainos palikimas. Ukrainiečiai tenai visiškai nesenai nugriovė paminklą, seną istorinį paminklą, 100 metų amžiaus, turbūt senumo, dar iš Austro-Vengrijos laikų, kuris, nu, buvo skirtas vengrų tautiniai tapatybei. Tai aš noriu pasakyti, kad formuojasi vat, šitoje situacijoje, formuojasi tam tikrą įtampą. Jeigu jūs pavažinėsite po Budapeštą, po Vengriją, jūs nepamatysite ukrainietiškų vėliavų, skirtingai nuo Lietuvos. Čia yra vienas kampas. Kitas kampas yra, sakysime, mes pasižiūrėkime į mūsų kaimynų, istorinių bendra, artimų labai broliškų, Lenkų istoriografiją. Lenkų istoriografijoje, jūs niekur istoriografijoje, istorijos vadovėliuose, knygose, niekur jūs nerasite teiginio, kad 39 metais Raudonoji armija išžygiavo į, į vakarų Ukrainą arba į vakarų Baltarusiją. Išžygiavo į tam tikrus Lenkijos kresus. Ne į Ukrainą išžygiavo. Ir, kaip jie traktuoja Vilniaus, imkim, atkovojimą? Čia yra kitas klausimas, bet šito dabar klausimo nelieskime. Bet šitie visi klausimai yra pakankamai atviri. Mums gali atrodyti, kad jie yra uždaryti. Tie klausimai nėra uždaryti. Vat, kai šitas klausimas, Putino klausimas bus išspręstas, atsidarys kiti klausimai. Problemos pasibaigs tik su mumis. Kai žmogus miršta, nebelieka problemų. Bet, ką tai reiškia, kad mes visą laiką iš esmės turėsim tą istorinę atmintį ir vienaip ar kitaip, kas kažkam priklausė ar nepriklausė, bus aiškinamasi? Galim taip sakyti, kad iš esmės... Bus dėliojama, dėliojama, bus dėliojamas žemėlapis, atminčių žemėlapis, atminčių žemėlapis, bet, faktų žemėlapis. Ir Lietuva gali sakyti, na ir mums priklausė tą Baltarusiją, galim sakyti, turėjom bendrą valstybę, ar ne su, su Lenkija, ten buvo LDK žemės, nu tai galime dalintis. Tai mes tai ir sakome, ir mūsų irgi, tai istorijos vadovėlis ir sakome, mes ir piešėme taip. Ukrainiečiai, tie ukrainiečiai beje ir Baltarusija, Ukrainą mes praradom senai. Aš kartais jokauju, kad pirmas padalymas Žečpospolitos įvyko net 1773 ar antrais, o 1569 metais, kada taip. Iš LDK paėmė Gavala. Visą Volynę ir Podolę ir Kyvą, tris turtingiausias vaivadijas ir atidavė Lenkijai. Vat pirmas tada įvyko padalymas. Aš čia pusiau rimtai kalbu, pusiau ironiškai. Taip kad, jeigu mes kalbėsime apie tos padalymus, bet grįžkime vėlgi, čia grįžkime į, žodžiu, į arčiau tiesos. Mes turime suvokti, kad istorija neatsako, kas yra gerai, o kas yra blogai. Istorijos mokslas atsako, kas buvo, o kas yra gerai, ar kas yra blogai, sako politikai, ideologai, propagandistai, visi kiti. Mokslas iš viso nesako, nei fizikiniai dėsniai, nei istoriniai nesako, kad yra blogai ir gerai. Bet propaganda naudoja istoriją ir pakankamai dažnai ir daug, nu tai vienas geriausių yra ar nepasakojimo būdų paaiškinti savo veiksmus. Nes per istoriją pinasi labai svarbus mūsų gyvenimo aspektai. Tai mūsų pačių praeitis pergyventa, turiu galvoj nebūtinai asmeninę, bet, pavyzdžiui, giminės, genties, tautos, jausminė patirtis, materialioji patirtis ir istorija turi tokį unikalų dalyką. Nors tu faktų paliesti negali, bet jo materialumo nepajusti, jeigu jį žiūri, irgi negali. Tai štai dėl ko istorijos faktais visi manipuliatoriai naudojasi. Nes dabar, jeigu aš kurčiau fantaziją apie neegzistuojantį dalyką, tai būtų sunku taip suvokti visiems kitiems, bet jeigu aš pradedu kurti fantaziją remdamasis istoriniais, pavyzdžiui, Tolkienas, ar ne, dėl ko jis yra toks populiarus? Dėl to, kad jo pasaulis sukurtas remiasi mitologija pasakojimais, kurie ateina iš šiaurietiškų kraštų arba germaniškų, taip sakykime, kraštų. Ir daugelio pasąmonėje toje istorinėje suskamba tie pasakojimai močiučių, dainų, kažkokių padavimų ir staiga net ir nerealus pasakojimas tampa kaip ir realiu. O šiuolaikinėje propagandoje dėl ko yra verta studijuoti istoriją? Dėl to, kad gali lengvai pajusti, kurioje pasakojimo vietoje manipuliatorius žengia į šoną. Ir stebė, kad toj vietoj nužengęs į šoną, jau pradeda dėlioti netikrus faktus arba faktus per interpretaciją. Ne taip, kaip Algimantas sakė, kad
tik tai faktus, grinus, plikus faktus, kuriuos tu gali pamatyti. Ne. Bet jeigu tu nesimokai, kaip tu pajusi, kad iš kelio jau yra išsukta? Vat Putino dabar mes matėme gabalėlį, sėdė jisai, aišku, matosi, kad konfūzė, nes tas kvepavimas, ką rodo, tai yra stiprus permušimas viduj, susinervinimas, nepaisant to įrašas darytas, matyt ne vieną kartą ir vis tiek. Ir jis dėlioja pasakojimą, kuriame mes atpažįstamėme kiekvieną jo bandymą išsukti iš teisingo kelio. Bet jeigu tu nesimokai, tu to niekada nepajusi. Gerai, o kaip traktuot, pavyzdžiui, Baltarusių bandymą pasisavinti mūsų kunigaikščius? Pamirgimant, nes, nu, iš tikrųjų, tas bandymas pasakyti Lukašenkos, kad, na, čia mūsų buvo valstybė ir čia Lietuva buvo šalia, sako, jūs rašto savo neturėjot, sako, mūsų raštas buvo. Ir taip toliau, ir sako, Vytautas, ten Gediminas ir kiti mūsų kunigaikščiai. Jei čia galima atsakyti, kadangi laida apie propagandą ir skirta suprantu propagandai, galima atsakyti tiesiog šmaiščiai. Lietuvos didžioji kunigaikštystė turėjo daug didžiųjų kunigaikščių ir šiaip, o kunigaikščių iš viso labai daug. Taip, kad jų tikrai užtenka ir lietuviams, ir ukrainiečiams, ir baltarusiams. O jeigu kalbėti iš esmės, iš tiesų, du trečdaliai jau vėlyvojo LDK elito, jie buvo slaviškos kilmės. Nu, bet tai, ta prasme, tai galima, tai buvo bendri jų ir mūsų kunigaikščiai. Mes turėjom bendrą valstybę. Vat, ja, mes, bet jie sako, mes grįžtėm ne lietuviai, prie to paties. Lietuviai nebuvo, sako, buvo žemaičiai. Buvo ir žemaičių beigios abejonės, buvo ir žemaičių kunigaikščių. Lietuviai ištrinti, sako, tokios valstybės čia nereikia. Ne, tai nebuvo ir ne, čia, tegul jie nesisavino. Va, čia dabar yra tas dalykas, kada peržengiama istorinio fakto riba yra, yra žodžiu, nu, tiesą sakant, čia yra tas pats. Mes to leinam, kodėl mes laikai žiūrim kažkur kitur. Mes turime Lietuvą, turime aukščiausiai tarybą 90-92 metų šaukimo. Ir vėliau mes į tai aukščiausiai tarybai nupaišėm uodegą, atkuriamasis Seimas. Bet jeigu jūs atsiversite faktus ir dokumentus 90-92 metų, jeigu jūs paskaitysite 90 metų kovo 11 dieną aukščiausioje Lietuvos Respublikos aukščiausioje taryboje priimtus teisės aktus, jūs pamatysite, kad Lietuvos valstybės pavadinimas yra toks, Lietuvos valstybės aukščiausiojo organo pavadinimas yra toks, ir ne kitoks, Lietuvos Respublikos aukščiausiai taryba. Bet sugalvoja ne istorikai, su jais niekas nesikonsultuoja, iš esmės propagandistai, kurie sugalvoja, kad jie nori būti labai svarbesni, didesni, ir jie po kelių metų, ten 96 ar kada, aukščiausiai taryba perkrikščiai į atkuriamą į Seimą. Ir galima minėti ir panašiai. Taip, kad aš sakau, Putinas nėra išradėjęs, jūs jam skiriate, ot, laidos kartais skiria per daug dėmesio, nes iš esmės tos propagandas, žinote, jinai pati save maitina, čia jinai ryja faktus, jos perviškina per save ir pateikia klaidingus įvaizdžius. Ir aš dar ką pasakyčiau, ką kalbėjo Linas, kad nebūtinai faktus falsifikuoti, norint sukurti neteisingą pasakojimą, galime grinai iš teisingų faktų, kurie tikrai realizavo, juos atitinkamai atrinkus, sukomponavus ir sudėjus į tam tikrą seką, turėti visiškai klaidingą rezultatą. Taip pat vat, tam ir reikalingas istorijos mokslas, kuris atskirtų, kaip tos faktus reikia naudoti, kaip sudėlioti, kaip ir kas yra tiesa, o kas yra jau grinai, nu, istorinė fantazija, para istoriniai tekstai. Istorikai turi to. Bet tu paprastam žmogui įmanoma, nestudijavus istorijos universitete, tik tai mokyklos suolę sėdėjus, įmanoma atskirti tą propagandą arba ten tą manipuliaciją istoriniais faktais? Nu, jeigu mokykloje, aš dabar, kadangi domiuosi tokia tema, kuri nėra madinga, bet aš manau, kad jie ateis į madą, tai yra politinis raštingumas. Mano galva, ten sueina labai daug modernios valstybės piliečio raštingumų. Tai pasižiūriu, kokia yra programų turinių pateiktis Lietuvoje. Tai yra problema ir su istorijos mokymu, ir su istorijos vadovėliais, su politikos mokymu, su politologijos, su pilietiškumo mokymu. Tai vat atsakau į klausimą. Jeigu fundamentinėme, samstartinėme gyvenimo epizode tu negauni pakankamos teisingos ir gausios informacijos, žinoma, kad tu vėliau būdamas jau studentu arba nestudijuodamas, na, turi dėti daug pastangos. Bet žmogaus gyvenimas tik atrodo ilgas tik tada, kai tau yra 3 metai arba 6, bet kai sulauki 30, supranti, kad viskas labai greitai sukasi. Ir daug kas, ką tu išmokai iki 18, pradeda kartotis, ateiti į gyvenimą. Tai štai koks yra niuansas, dėl ko tai yra mokykla, kad taip, jeigu mes gerą mokykloje duotumėme pagrindą, žmogus intuicija turėtų. Plius antras sluoksnis, tai yra vieša erdvė.
tai yra medijų pasaulis, ką mes dėliojame. Aš dar prisimenu tuos reporteristės, nes pats esu buvęs reporteriu, kai turėdavom laiko netgi pagalvoti apie tai, koks čia faktas, kokia naujiena, kokia aktualija ir duoti, neduoti. Dabar laiko nebelieka, ar ne? Tai reiškia, vėlgi, atranka tų faktų, kurie tampa istorija, kieno rankose? Ar ji yra gerą filtrą praeinanti? Ar vis dėlto va ta, kur ir Agimantas paminėjo apie tuos, kurie sugeba turėdami valdžią ir įtaką, vis dėlto perrašyti kai kurios punktus, kurie aš nebejoju, kad praėjus kažkurio laiko ir normaliai mūsų visuomeniai stabilizavusis, bus atstatyti į teisingą faktų traktuoti. Nes nėra ko bijoti savo istorijos. Čia niekad tada nepasveiksi. Tai tokio atveju aš sakyčiau, kad mokyklai neveltui 21 amžiui ir yra suteikiama tokia reikšmė. Jeigu jos nereikėtų, mes visi žinot, kur auklėtumėmės. Šeimose, kaip 19 amžiui. Kartais gal netgi geriau būdavo. Bet mes esame sukūrę šitą sistemą ir ją reikėtų stiprinti. Antro atveju bus, va taip pažiūrėkite, na, tas Lukašenka, Baltarusija. Tai jeigu jau taip šnekėti propagandiškai, tai jeigu jis Lietuvos nemato, Baltarusijos iš principo tada nebuvo. Kaip tokio darinio. Mes rusėnai, gudai ir taip toliau. Kita vertus, ką jis čia šakojasi? Jeigu žiūrėtumėme į tas žemės, tai dar pasižiūrėtumėme, kur galindai slystelėjo. Ir ar nebus taip, kad mes... Bet čia kur mes nueinam, ar ne? Niekada tautos ir pasaulis negyvena į užpakalį, taip sakant, atgalios. Mes visada einame į priekį. Ir istorijos gale yra tame, kad istorijos neklastojimo gale yra ta, kai turi teisingus faktus kaip savo kelią, kaip tas vatromeniškas, gerai išgristas kelias. Tu jo taip neišmontuosi ir net neišsprogdinsi. Bet jeigu mes, vat, kaip kokie Putinai, bandome gyvenimą pasukti ir įrodyti, kad mes gyvename praeitin, nu, tada ne tai, kad šizofrenija, bet tai yra pabaiga tam tikra. Gerai, dėkui Jums. Palinkėkime visiems ar ne kuo geriau žinoti savo istoriją ir bent jau turėti aišku supratimą, ką mūsų tauta ar mūsų valstybė ir mūsų kaimynai darė anksčiau. Dėkui Jums. Laidoje dalyvavo istorikas Algimantas Kasparavičius ir komunikacijos specialistas Linas Kontrimas. Dėkui Jums žiūrovai išdėmesi. Iki pasimatymo.